Sveiki. Dabar apžvelgsiu septynias pagrindinės valiutų poras šiai savaitai. Tradiciškai pradedu nuo euro grafiko ir čia matome ganėtinai nemažą korekciją įvykusią, kuri buvo įtakota Draghi kalbos, nes yra analitikų, kurie galvoja, kad yra galimas būtent minkštinimo politikos įgyvendinimas, kas sąlygoja būtent ir euro kritimą. Jeigu tai pasitvirtintų, tai euras dar greičiausiai gali kristi. Ir dėl to tam tikrus signalus ir sudėjo pagal tai. Jeigu pasižiūrėjus į būtent grinai techniką, tai čia matome būtent pramušimo trendinės linijos, aiškiai matoma, anksčiau nebuvusi pramušta, tai laukčiau prie jos grįžimo ir čia tada būtent nuo šios linijos tada galima jau sudaryti sell sandorį. Kas mėgsta konservatyviau, gali dar laukti grinai prie linijos, kad grįžtų. Tačiau abejoju, nes ganėtinai jis status yra kritimas, gali netgi ir šio lygio nepasiekti. Jeigu toks pat kritimas tęsis ir toliau, iš tikrųjų tada čia pažymėjau pirkimo sandorį. Pirkimo sandorį didelio stopo tikrai neverta netgi dėti, nes pramuš, jeigu tada gražiai grįžta, geriau išėdinėjame nulius ir tada jau sudarinėjame sell sandorį. Lygiai ta pati situacija yra ir šitoje vietoje, stopas maždaug čia, už šito vat, spigliuko, maždaug vat, šitoje vietoje galima dėti. Ir pramuša, grįžta į nulius, išeidinėjame ir tada jau susidarinėjame sell sandorį. Labiau tikiuosi kol kas sell sandorių pagal paskutinės nuotaikas ir prognozes. Dėl to taip ir technika sudarinėja. Jeigu pasižiūrėti H4, ką mes matome, tai vėlgi labai panaši situacija. Grįžimas prie trendinės linijos, būtent šios, ir tada sell. Čia vėlgi galima įdinėti žymiai anksčiau, galima nuo šios vietos įdinėti, bet čia jau kaip ir buvo grįžimas ir buvo pratesimas judėjimo, tai prie šitos medienos jau būtų ganėtinai pavojinga sudarinėti būtent pardavimo sandorį, tai galima nebent tada laukti pramušimo ir maždaug jau šitose vietose, maždaug šioje zonoje, tada galima jau ieškoti ir pirkimo sandorio, atsiprašau, pardavimo. Toliau, nuo pačių žemumų, pagal H4 vis tiek tai tikiuosi atšokimo, stop lossas nedidelis ir čia galima tikėtis vėlgi su mažu su stop lossu nedideliu atšokimo. Pirmas tikslas čia, antras tikslas maždaug čia, daugiau tai tikėtis būtų ganėtinai pavojinga. Jeigu pasižiūrėjus į būtent dieninį grafiką, tai lygiai tas pats signalas čia ir yra matomas. Toliau svaras. Su svaru tai praktiškai paliko tas pačias linijas, pirkimo sandoris nuo trendinės linijos, tradiciškas, iš tikrųjų nieko per daug neišradinėjant. Tai čia galima dar šiek tiek palaukus ir žiūrėti, kur užsipirkimo sandorį galima būtų sudaryti. Tai jau bus galima panagrinėti H4. Taip pat nepaėmė sell sandorio būtent nuo savaitinio lygio. Primenu, kad savaitinį lygį brėžiau per šį spyglį. Vis dėlto prie jo nepriejo, bet rodiklytės nešalino. Vis tiek dar sandorius čia yra nesugadintas, galima taip pavadinti, ir dėl to būtų galima vis dar jį įdinėti. Taigi, čia atidėta galima palikti, čia pirkimo sandoris, vėlgi pramušus, grįžus į nulius, iš karto užsidarinėjom ir tada jau susidarinėjome sell sandorį, lygiai taip pat kaip su euro. Toliau, čia pasižiūrėjus būtent į svaro grafiką, tai H4 matome vėlgi nuo viršūnių, čia jau arčiau, ne nuo savaitinio lygio, nuo viršūnėlės, pardavimo sandorį. Ir tada pagal šios du taškus nubrėžta trendinė linija, tikiuosi nuo jos atšokimo. Čia jau su stop lossas turėtų būti jau didesnis, bent jau 80 punktų. Aišku, vardant 100 punktų galima ir surizikuoti. Toliau, šveicaras. Kas su šveicaru, tai vėlgi nieko nekeičiu, lygiai tos pačios linijos, lygiai tas pats signalas, prie jo kaip tik ir prieidinėja šiuo metu. Tai išlieka tas pats signalas, jo galima nenuiminėti, nieko nekoreguoti ir paliekam. Laukim nuo jo atšokimo. Atšokimo vėlgi ne iki pat galo, gal maždaug iki
šios vietos, tai pirmas tikslas būtų apie 70 punktų, antras tikslas nedaugiau 100. Pradžioje tas užtenka, po to jau pasižiūrėsim pagal situaciją, tai jau žvelgsiu sekančią savaitę. Toliau H4 matome lygiai tą patį signalą viršūnėlę, būtent prieimas prie jos, įdinėjimas kiti iš variantų, tai yra nuo trendinės linijos, pramušta, grįžimas kaip ir neįvyko, tai galima nuo jos tikėtis atšaukimų, vėlgi nedidelio, tai ir su stop lossas, ir tik profitas ganėtinai turėtų būti palyginti nedidelė. O per pačią žemumus, tai taip pat jau konservatyvesnis, čia būtų agresyvesnis, čia konservatyvesnis pirkimo sandoris, irgi galima įdinėti visai galimas būtent atšaukimas nuo šių linijų. Jeigu nubrėžti per pačias žemumas, tai yra labai netoli, kas mėgsta labai konservatyviai, kad mažesnius stop lossą dėti, tai galima dėti ir nuo šios vietos. Kadangi pats įdinėsiu nuo čia, tai taip ir rodau. Kanada. Su Kanada prieš tai buvo sandoris šioje vietoje pardavimas. Jau turėjo būti užfiksuotas, kaip ir praėjusią savaitę minėjau maždaug šioje vietoje, dar netgi pratęsiu judėjimą per 60 punktų, bet kiek technika duoda, tai maždaug iki čia toliau. Dabar perbrėžiau dar šiek tiek naujų linijų ir čia turime tokį kaip kanaliuką, būtent jeigu pažvelgtumėme į šią liniją ir į šią liniją, būtent šią viršūnę ignoruoju, nes ją ignoruojant visai gražus ir kanaliukas susidaro po pagal kurį prieš tai veikia ir čia toliau matau, kad rinka dirba. Nubrėžiau jį per būtent šią žemumas ir paėmau projekcinę liniją, žiūriu gražiai susutampa ir dėl to dabar žiūrėsiu nuo čia būtent pardavimo sandorio. Vėlgi pažymėjau zoną, nes galima įdinėti nuo horizontalaus lygio, kas labiau taip mėgsta, arba jau pagal trendinę liniją. Tai čia viso ko klausimas yra apie 30 punktų tiesiog didesnis stop lossas ir viskas. Aišku, gali nuo konservatyvesnės vietos ir nepaimti. Taigi, kas jau nori, kad didesnės galimybės, kad įvyktų sandoris, tai geriau tada įdinėti nuo būtent agresyvios vietos, kas nori jau konservatyviai, tai nuo konservatyvesnės vietos. H4. H4-ose pagal viršūnėlės vėlgi yra keletas sandorio. Taip, ši linija yra nubrėžta pagal pačias žemumas, tada paimta yra projekcinė per šias viršūnės nubrėžta ir pagal tai yra sudarytas vienas sandoris, būtent atšokimui čia. Tikiuosi, kad susidarys kanaliukas, tai tam tikras būtent čia atšokimo ir jam jau galima tikėtis ir didesnio pelno. Pirmasis tikslas būtų maždaug iki šios vietos, o antrasis jau tikslas iki pačių žemumų, gal netgi dar žemiau. Kas mėgsta konservatyviai, galima vėlgi nuo horizontalaus lygio įdinėti taip pat. Toliau jena. Su jena praktiškai nieko nekeičiu, viskas taip pat, jinai ganėtinai vangiai juda palyginti su kitomis valiutų poromis ir tendencija čia išlieka lygiai ta pati, tai ir linijos yra lygiai tos pačios. Nu, čia vis dėlto įvyko atšokimas, kas pakankamai arbatos paliko, tai buvo paimti, būtent H4 irgi tas pas buvo signalas. Toliau dabar tiniai sustojimo taškai yra vienas čia, bet nuo jo prekiauti atrodytų ganėtinai pavojinga, nes galimas pramušimas iki šios linijos, tai mano čia gražiau tada ir atrodo pardavimo sandoris. Aišku, ir nuo pačių viršūnėlių mažas topas, ganėtinai nemažas potencialas, kodėlgi neįdinėti. Kitas, aišku, iš variantų, tai jeigu nepasieks šių viršūnių, būtent horizontalios baltos linijos, tai tada galimas yra kitas scenarijus, tai vėlgi rodiklį į apačią, laukiam pramušimo ir tada įdinėjom jau į sell sandorį. Tai lygiai tas pats sell sandoris kaip ir praėjusią savaitę irgi galioja, tai praktiškai niekas ir nesikeičia. H4. H4-ose yra kur kas artimesnės jau vietos, tai viena iš tokių agresyvoko, bet nuo jos dar galima įeidinėti būtent šį vietą. Tikiuosi, kad kai peržiūrinėsite šį įrašą, nebus jau atšokimo ir dar spėsite įeidinėti šį sandorį. Nes labai arti yra kitas iš variantų, tai yra horizontalus lygis. Gražiai dirba, prieš tai irgi gražiai dirbo, tai dėl to galima nuo jo dar taip pat irgi tikėtis atšokimą. Žinoma, galima ir nuo pačios viršūnės taip pat atšokimą, bet ganėtinai
tolokai yra, vangiai juda, tai tiesiog net nežymėjau to taško, bet galima turėti omenyje, kad nuo čia irgi galima sudaryti savo sandorį. Paskutinis iš sandorių tai yra pirkimo ir čia yra pagal pačias žemumas, kas šioje vietoje nepasiėmė, tai gali dar įdinėti nuo šių vietų. Būtent šioje zonoje galima tada sudaryti pirkimo sandorį, pirmasis tikslas būtų iki šios linijos, antrasis jau iki trendinės linijos. Čia priklausomai jau kokiu kampu kaip staigiai įsirinka, jeigu stačiau, tai bus daugiau, jeigu lėčiau įsirinka, tai jau mažiau bus ir punktų. Toliau australas. Australui visiškai niekas nesikeičia ir palieku lygiai tą patį sandorį, nieko nekeičiu. Tai dėl to galima pasižiūrėti tada praleidžiant tolimesnį pasakojimą apie jį, eiti į H4. H4 jau kiek kitokie sandoriukai ir čia matome nuo pačių viršūnėlių tą patį sell sandorį, vis dar galiojantis yra, galime netrinti atidėto. Taip pat iš tokių naujesnių tai yra būtent šis sandoriukas ir šis sandoriukas. Abu Dubai sandoriai yra būtent čia buvo susidaręs jau krentantis trendas. Trendukas toks nedidelis palygiant, kaip H4. Ir jisai buvo pramuštas. Ties pramušimo vieta galima mėginti įeidinėti, dar pagelbė kitą liniją. Būtent, o kas nori agresyviau, tai galima jau nuo lygių įeidinėti. Čia stoplosas kiek didesnis, tai dėl to yra agresyvesnis sandorių laiku. Toliau, Zelandas. Su Zelandu, būtent dieninėme, tai galima išvelgti lygiai tą patį, praktiškai, ką ir praėjusią savaitę rodžiau, tai yra pirmasis čia buy yra sandoris, kuris ir prieš tai buvo kitas sandoris, būtent šioje vietoje jau atnaujinau, tai yra grįžimas prie prieš tai buvusių žemumų, prieš tai gražiai užsilaikė šioje vietoje kaina, tai dėl to tikiuosi ir atšokimo. Pažvelgus į H4 galima pamatyti tam tikrą įrėminimą grafiko, tai savotišką kanaliuką, aišku, jis netaisyklingas yra, nes nebaigti ciklai, tai grinai pagal viršūnėlės žemumas čia ir vyktų prekyba. Tai nuo šios viršūnės antrą kartą priimas gali sąlygoti atšūkimą, tai dėl to būtent ir tikiuosi nuo čia, plus mažas stoplosas, tai dėl to pasitikrinti ar atšoks ir dėl to uždirbti pasitikrinimo, tai tikrai nesu prieš. Kitas iš variantų tai yra nuo žemumų, žymiai daugiau taškų, jau čia kur kas gražesnis atrodo, jeigu žiūrėti iš techninės analizės pusės, tai daugiau žymiai atšokimo, būtent sandoris buy. Toliau naujienos. Šią savaitę su naujienomis nieko negaliu pasakyti apie tas naujienos, su kuriomis galima būtų prekiauti pagal naujienų strategiją. Bet reikėtų atkreipti dėmesį tam tikras naujienos, kurios gali sugadinti techniką būtent. Tai trečiadienis būtent nuo trečiadienio po pačios pradžios 0:00 iki 2:00 galima tikėtis būtent judėjimo Zelandijoje su Zelandijos valiuta doleriu ir čia būtent įvyks tam tikri pranešimai, kurie gali sąlygoti didesnį ir judėjimą. Toliau 11:30 svaro naujienos ir 12:30 dar kartą svaro naujienos. Tai ir būtent vadovas šnekės Centrinio banko, prieš tai dar bus paskelbti tam tikri rodikliai ir reikėtų atžvelgti būtent tai į pusės 12 ir pusės 1 naujienas, tai gal tuo metu ir nusimti sandorius geriau, jeigu bus arčiau jie. Toliau ketvirtadienis. Su ketvirtadieniu tai pati pradžia būtų 5:00 su Zelandų naujienos metinio biudžeto skelbimas, bet čia per daug didelio judėjimo nesitikiu. Šiandien, pavyzdžiui, buvo leidimas Australijos su doleriu, būtent tai nieko per daug ir nesimatė judėjimo, šiek tiek pasinerino kainą ir taip pat įstoja tas pačias vagas ir juda pagal techniką. Tikiuosi lygiai to paties ir čia. Toliau Kanados naujienos irgi geriau būtų nusiminėti 15:30 sandorius. Su doleriu 5:00, atsiprašau. Tai tokios naujienos, nei ten, nei ten geriau nerizikuoti, gal jeigu arti sandorį tai nusiminėti, per daug nieko kažko tai ir nesitikiu iš to.
Toliau penktadienis, penktadienį būtent Jelen kalbės, rytas ankstyvas. Jelen kalba, tai geriau būtų susilaikyti nuo sandorių bet kurioje valiutų poroje, tai praktiškai ketvirtadienį prieš naktį užsidaryti sandorius, jeigu jie yra artimesni, ir penktadienį praktiškai tada atidarinėti nebent iš ryto, iki 15.30, prieš 15.30 vėl reikėtų nusiminėti. Tai tiek šią savaitę, iš tikrųjų ganėtinai lietai juda rinka, tai galima daugiau rasti sandorių mažesniuose perioduose, iš tikrųjų, ką ir siūlyčiau paprekiauti, tai kas pagal savo techniką, kas labiau nori, pagal mūsų teikiamus signalus, o mūsų teikiamasi signalai yra mūsų klientams prieinami analitikos skiltyje ir ten galima rasti M15, H1, H4 analizės kiekvieną dieną atnaujinamas, ryte ir vakare, tai dėl to matysite žymiai daugiau ir sandorių. Taigi geros dienos ir iki susimatymo sekančią savaitę.